Tai štai toks vaizdas pro mano balkoną, kol verdu savo bolivinės balandos. Sugalvojau išlysti balkoną, nes šiandien visą dieną nusprendžiau pasėdėti namie. Tai belekoks geras dabar jausmas išeiti balkoną iš karto, bum, taip sąmonė išsiplečia ir iš tikrųjų jaučiuosi labiau kaip dangus negu kad šitas kalbantis kūnas. Jaučiuosi labiau kaip dangus, kuris kalba per šitą kūną, naudodamasis tuo pačiu oru, kuris yra erdvėje. Ir bendrai mėgstu dažnai atkreipti dėmesį į dangų, net ir tada, kada būnu mieste, kažkur važiuoju, stoviu prie šviesoforo, tai pakelti akis ir pasižiūrėti dangų būna wow, wow, kokių gražybių. Taip, aš skatinu nepamiršti šitos galimybės, kuri visada prieinama. Jeigu tu turi kažkokią nerimastingą būseną, kažkokią užsisukusią emociją, tai visada gali va taip išeiti ir tiesiog žvelgti dangų. Labai labai praskaidrina būsena tam momentui ir tada tu matai, kad tu turi galimybę. Tu matai, kaip tu jautiesi, kada būni susifokusavęs į savo kažkokias mažytės mintis ir tu matai, kaip tu jautiesi, kada tu nukreipi dėmesį nuo tų minčių ir į paprastą, tyrą dangų. Ir taip, dangus yra simbolis mūsų nuovokos, kuri yra beribė, plati, skaidri, aiški, nepriklausomai nuo tų debesų, kurie praslenka, kada saulė nusileidžia, tada aiškiai matosi visos žvaigždės. Tai taip, tai yra erdvė, tai yra va tas elementas, pats subtiliausias elementas, kuris arčiausiai atspindi mūsų tikrąją natūrą, kuri yra dar subtilesnė, kuri yra subtilesnė už subtilų, artimesnė už artimą. Tokia beribė, tokia neapribota, kad net neįmanoma jos suvokti. Ir aš mėgstu nurodyti tai. Nes tai yra laimės pagrindas, neišsenkančios tikros laimės pagrindas, aiškumo visos gerovės pagrindas. Na taip, pasirodysiu, parodysiu ir savo kūną šiek tiek, nors ir labiau jaučiuosi kaip dangus. Tai taip, šiandien nusprendžiau pabūti namie, nors kartais būna inercijos vis kažkur į gamtą kažką, bet kažkaip pajaučiau impulsą iš viso. Atrodo, ateina visi tie impulsai, kurie įprastai kasdien ateina, bet aš nejaučiu. Kažkaip jaučiu, kad yra kažkas gilesnio, kad aš noriu šiandien tiesiog labiau įsiklausyti save, labiau pabūti, pailsėti, pamiegoti gal dažniau. Tokia lik sunkesnė energija jautėsi iš tikrųjų ir taip ir aš ją priėmiau, vat kaip tokią galimybę tiesiog nusėst, pailsėt, galbūt tą sunkumą paversti į palaiminimus pasauliui ir taip tuo pačiu gilesnį įsiklausymą, išjautimą savęs, kokios jėgos mane iš tikrųjų judina. Kokios ir iš kur tos jėgos ateina. Ar tai tikrai ateina iš autentiškos nuoširdžios vietos, ar tai
yra apipinta vėl kažkokiu nerimastingu protu. Kažkokia inercija. Tai labai naudinga iš tikrųjų sustoti, mokėti sustoti, suteikti savo erdvės, suteikti savo laiko, paleisti viską, visas inercijas, visas vadžias. Nes iš tikrųjų, kur mes skubame? Mes skubame į niekur. Kur tos visos mintys mus nuveda? Niekur. Mes esame čia, kur esame. Mes visada judame iš čia į čia. Kaip ir rašiau neseniai postą. Nepakeičiamas likimas yra esatis, dabartis, sąmonė, meilė, laisvė, palaima. Va. Kaip tas dangus, ne? Kad ir kas čia vyksta mūsų pasaulyje, dangus vis tiek toks pats. Iš esmės, erdvė nesikeičia. Tai jau, prisimink, kur tu randiesi. Prisimink, kas esi. Ir tada pajausk patį nuoširdžiausią impulsą, kuris yra dabartyje, kas tau iš tikrųjų yra aktualu dabar. Ir kartais tai būna niekas, kartais tai būna tuštuma, kurią mes taip stengiamės užpildyti. Tai stengiamės nuo jos pabėgti. Bet galiausiai vis tiek į ją sugrįžtame. Ir kada mes jau kažkada ateina taškas, kada tu jau nebesistengi jos užpildyti, tu nesistengi pakeisti, bet kažkas įpročius paleidi, kažkokį darbą, tarkim, paleidi, tau nereikia iš karto turėti kažkokias alternatyvas, tu gali tiesiog pasimėgauti pačiu buvimu, pačiu nuogu buvimu. Ir atrasti tame pilnatvę, ramybę. Tada jau visai kitokios jėgos tave ims judinti, daug aukštesnės jėgos. Tai iš tikrųjų jausis labiau kaip dangus, negu kaip šitas žmogeliukas. Tave judins visata, tu vis labiau ir labiau jausis save kaip visatą. Net ir turint šitą fizinį fokusą. Tačiau tu jausi, jog šitas fokusas, šitas kūnas, protas, tai yra Dievo instrumentas. Tas Dievas esi tu. Tai mes dažnai tiesiog prieštaraujame savo, kaip tam vienam beribui kūrėjui. Todėl taip labai išmintinga yra leisti savo sustoti, bent jau sulėtėti ir atkreipti dėmesį į dangų. Tai tokia mano žinutė dabar, jaučiu jau mano maistas tuo išvirstai laimingai.